Labas rytas, susitinkame ketvirtadienį, paskutinę kovo dieną. Kaip kas rytą, kviečiu apžvelgti, kas rašoma šios dienos spaudoje. Verslo žinios rašo, gali būti, kad įrengusi pakankamai šiuolaikišką stadioną, Lietuva netaps Europos futbolo čempionato dalyve, tačiau futbolas pasaulyje yra ne tik žaidimas, tai ir šalies įvaizdis. Paprasti sprendimai kainuotų gerokai pigiau nei valdovų rūmų fligelis. 13 milijonų litų, tiek kainuotų minimali ir greičiausia stadiono, kuriame būtų įrengta šildoma danga, rekonstrukcija Vilniuje. Palyginti už tiek šiuo metu mėginama parduoti apleistą Lietuvos kino teatrą. Taigi publikacija didelė bėda, kaip likviduoti didžiausią Lietuvos gėdą. Taip pat verslo žinios skelbė, jog po 5 metų į pensiją turėtų išeiti daugiau kaip 270 tekstilės inžinierių. Tačiau tekstilės technologijos pirmajame kurse mokosi vos 6 studentai. Žmonės muša pavojus varpai, švietimo specialistai skėščioja rankomis. Publikacija tekstilės inžinieriai be pamainos iki pensijos. Respublika rašo, Lietuva pagal minimalios mėnesio algos dydį ir perkamosios galios standartą yra 25 iš 27 ES valstybių. Minimalus atlygis pas mus atsilieka ir nuo skurdo ribos 1095 litų. Vakar profesinės sąjungos piketavo prie Lietuvos prekybos pramonės ir amatų rūmų asociacijos ir prie Lietuvos verslo darbdavių konfederacijos. Piketai surengti trišalės tarybos posėdėje nesutarus dėl minimalaus atlyginimo, kuris siūlomas didinti iki 900 litų, o nuo 2012 sausio iki 1000 litų. Apie tai rašinyje skurdas Lietuvos dabartis ir ateitis. Lietuvos rytas rašo, kad išsikviesti policiją ir greitąją pagalbą vieniši garbaus amžiaus kaimo gyventojai nuo šiol galės ir vaikščiodami po kiemą. Jiems nebereikės skubėti į kambarį paspausti pavojus mygtuko. Policija pradėjo dalyti mobiliuosius telefonus, kurių nugarinėje dalyje įrengtas specialus pavojus mygtukas. Rašinys vienišiai pagalbą kvies specialiu telefonu. Vilniaus diena rašo, jog šalta žiema vilniečiams smarkiai smogė per kišenes. Tačiau pagaliau atkeliauja pavasaris. Pirmadienį sinoptikai prognozuoja pirmąją perkūniją, o miesto savivaldybė kitą savaitę jau planuoja išjungti šilumą. Konkreti diena esą dar nenustatyta. Tai priklausys nuo vidutinės oro temperatūros, kuri turi būti ne žemesnė nei 8 laipsnį šilumos kelias dienas iš eilės. Tiesa, gyventojai gali kreiptis į Vilniaus energiją ir šildymas jiems bus išjungtas anksčiau. Plačiau apie tai publikacijoje Vilniuje šildymą išjungs kitą savaitę. Taip pat Vilniaus diena skelbė, jog Užupio Respublika vėl rengiasi švęsti. Ne Melagio dieną, o balandžio pirmąją, jau 14 metus jautulingai minima savo nepriklausomybę. Šių metų šventės akcentu taps vokiečių kalba užrašyta Užupio konstitucija, atsidursianti ant sienos prie jau kabančių lietuvių ir kitomis kalbomis parašytų konstitucijų. Taigi Užupio gimtadienis su vokiškais prieskoniais. Kągi šiandien atsisveikinu, darbingos ir džiugios jums dienos.